Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė. Ką jisai man jaučia? Kortas paimsim štai tokias. Visus raibuto taro. Ir paklauskim kortų, kiekgi bus variantų. Trys variantai. Gerai, bus trys variantai. Taigi, ką jisai jums jaučia šiandien? Kas nori su manim susisiekti asmeniškai, visus kontaktus rasite po video, elektroninis paštas, Instagram arba Facebook. Taigi, susikaupkite, ką jis jums jaučia šiandien. Trys variantai. Pirmas, antras, trečias. Tiesim, aišku, papildomas kortas ir žiūrėsim, kam reikia dar susikaupti, pagalvoti. Spauskite pauzę, o aš pradedu nuo pirmojo varianto. Ką jisai jums jaučia? Pirmiausia, ką korta nurodo, tai aistra. Jeigu kartu negyvenate, tai jisai nori pas jūs atvažiuoti. Jis nori susitikti. Jį kaip magnetas jūs traukiate. Jis masto bet kokiais būdais, kuo greičiau jūs apkabinti, pamatyti, susitikti, suorganizuoti pasimatymą. O galbūt jisai nori kartu kur nors su jumis keliauti, važiuoti, kažkur jūs nusivežti. Žodžiu, yra aistra. Kadangi kalbame apie jausmus šiandien, apie tai, ką jis jaučia, tai aš į būtinius dalykus nenukrypsiu. Čia gali rodyti ir automobilį, ir įvairius dalykus susijusius su automobiliais ir visais kitais su to susijusiais būtiniais dalykais, bet žiūrim tik jausmus. Jausmai, tai žinot, per kraštus, verda per kraštus, noras susitikti, susimatyti, ir numalšinti tas aistras. Pažiūrėsiu plačiau, ar dar yra kas nors paslėpta. Žinutės. Žinutės, informacija ir greitis. Toks greitis, jis skuba. Skuba, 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 nori greičiau. Mėgina suorganizuoti, taip sudėlioti situaciją, kad viskas pavyktų. Jums rašo, jūs kviečia. Čia gali bet kokia situacija būti, jeigu jūs tik susipažinot, tai jisai skubina įvykius. Jeigu jūs bendraujate, susitikinėjate, jisai laukia, nesulaukia, kada jūs susitiksit. Jeigu jūs esat išsiskyrę, tai žinokit, jisai jūsų pasilgo, kaip ten bebūtų, net jeigu ir piktą žinutę rašo, žinokit, kaip bebūtų, jūs jį vis tiek traukiat, jis nori su jumis susitikti, jis nori su jumis suartėti. Pažiūrėkim, pažiūrėkim dar. Dar dvi kortos iš karto išsitraukė. Rodo lyg kažkokį situacijos pasikeitimą jūsų santykiuose. Gal jisai yra išvykęs, gal buvo priverstas išvykti. Gal pas jį yra asmeniniam gyvenime dar kažkokios darbuose su kitais žmonėmis, kurie visai nesusiję su jūsų santykiais, turi jisai problemų kažkokių. Jisai jas sprendžia. Bet šalia to niekaip negali pamiršti ir jūsų. Nori susitikti labai su jumis. Jeigu jūs esat susipykę, čia kartais va, tokios kortos, žinot, kur rodo, trenkiau durim, išėjau, tokia pauzė tarp mūsų, toks išvykimas, situacijos pasikeitimas, neįtin malonus, gal jisai tyli, gal jisai dabar nerašo, o gal kaip tik rašo kažką tokio neįtin malonaus, tai žinokite, vis vien jūs jam rūpėte. Net jeigu jis elgiasi išoriškai, atrodytų neįtin maloniai ir netgi jums atrodo galbūt, galėtumėt netgi ir pavartoti tokių aštresnių nemalonių žodžių jo elgesyje. Bet niekur nedingsta tas faktas, kad jūs kaip moteris, jūsų kūnas ir tiesiog aistra pas jį vis vien verda.
Pažiūrėkime, kas čia dar šiuo metu yra. Galbūt jis dar bendrauja su kokiais nors žmonėmis. Tai gali būti jūsų giminaičiai, koks nors jūsų brolis, kaimynai, bendri draugai. Per juos gali mėginti sužinoti, ką jūs veikiate. Mėgina įvertinti situaciją. Jeigu jūs turite vaikų, tai per vaikus kažkaip mėgina situaciją, na, prisidengti vaikais. Neva jam... Na, norisi susitikti su vaikais, ar ten dėl vaikų yra reikalų, o iš tikrųjų jam rūpė, kaip gyvenat jūs, ką galvojat jūs, ko norit jūs, kokia jūsų yra nuotaika ir mintis apie jį, koks yra nusiteikimas. Iš tikrųjų, tai viskas yra susiję ne su kuo kitu, tik su jumis. Jam pirminis, jis prisidengia kitais dalykais, kitais veiksmais, jis ten bet ką gali šnekėti, bet iš tikrųjų tai rūpite jūs. Rūpite jūs, kodėl? Ha. Na, pirmiausiai kažkuris iš jūsų mėgstate manipulacijas. Arba jūs, arba jis. O gal abu. Ir vienas kitų manipuliuojat. Tai va pagalvokit, kuris čia kuriuo, aš čia neatsiaiškinsiu, kuris kurio labiau valioje esate ir žaidimėlius tokius psichologinius žaidžiate. Bet vis dėlto tas momentas egzistuoja. Jeigu turit vaikų, jis gali per vaikus manipuliuoti. Jeigu ten žino, kad jūs ir mylit, gali per jausmus manipuliuoti. Jūs galite, vat, kodėl čia toks seksualumas išreikštas labai stiprus. Gal jūs per seksualumą manipuliuojat. Va, pavyzdžiui, žinot, kad jis jūsų ten trokšto labai nori ir intimumo, gal jau seniai neturėjote. Jūs per tai galbūt manipuliuojate. Va, tu toks negeras buvai, o dabar, reiškia, ir neturėsim artimų santykių. Čia ir taip gali būti. Tai va, galbūt ir vienas, ir kitas turite... Na, arsenale tam tikrų manipuliacinių užtaisų, kuriuos santykiuose naudojate. Kaip toliau judės jūsų santykiai, kas čia bus? Na, žinot, stabilizuosis viskas. Niekur jūs nuo to nedingsit. Vienaip ar kitaip stabilizuosit. Jeigu išsiskyrit, mėginsit vėl kartu sueiti. Jeigu kažkokia pauzė buvot, po kiek laiko vėl mėginsit susitikti. Žodžiu, viskas nusistovės. Nes jeigu turit bendrą pastogę, vis tiek po ją būsit ar susitiksit. Na, vis vien viskas stos į tas vėžes, kokios turi būti. Viskas nusistovės. Nesvarbu, net jūs, jeigu dabar galit vadinti jūsų santykius karu, nes čia gali žiūrėti žmonės ir pas kurios nėra jokių barnių ir pas kurios yra krizė santykiuose. Tai galų gale vis vien viskas, amžinai, kaip sakoma, šitas įtampa nesitęs, viskas stos į tas vietas, kuriuose ir turi būti. Kaip sakoma, po chaoso viskas sukris į savo vietas. Tai ir tiek. Žodžiu, jeigu jūsų santykiai dabar nėra kriziniam momente, laukia jūsų pasimatymas, malonus laiko praleidimas. Gal kažkur eisit, gal kavinė, gal draugai, gal susiejimas, kažkoks tai smagumas. Neblogas pirmas variantas, neblogas. Jeigu geruoju, tai geruoju, viskas ir eisis gerai, jeigu bloguoju, tai eisi gerą pusę. Tai sveikinu pirmą variantą, galima viską čia sudėlioti, bet kokiu atveju, kad viskas pagaliau taptų ramu ir stabiliu ir vienas kitam ten nervų negadintumėt. Perinu prie antrojo varianto. Ką jis jums jaučia? O žiūrėkit, čia dvi kortos iškrito. Oi, kaip įdomiai. Žinot, jūs esat tikra pora, nes čia iškrito kaip poros korta. Ir karalius, ir karalienė, ir tos pačios stichijos netgi. Kaip gražu. Na, kaip bebūtų. Aš matau, kad jūs vienas kitam esate svarbus, kad jūs esate jam svarbi. Jau kaip svarbi, nežinau, iki kokio lygio čia nematau, čia tik tai du personažai, bet jie nebereikalo matyti iškrito. Jūs esate pora ir niekur nuo to nedingsit.
pažiūrėsim, kas iš to, vis dėlto reikia mums žiūrėti kortose, kad būtų veiksmų, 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 nes klausėm apie jausmus, veiksmus, užmanimus, ketinimus ir kur tie jausmai veda. Draugystė, bendri pažįstami, bendra praeitis, malonios dovanėlės, šiluma, galbūt bendri vaikai, bendri namai, kažkas iš praeities. O gal tai užsimezgusi kažkokia, gal jūs klausite apie žmogų iš praeities, tai taip, jisai jūs prisimena, taip, jisai jaučia draugiškus jausmus, taip, jis pamasto apie jūs, taip, jis irgi nusikelia kaip ir jūs į praeitį. Jei tai žmogus ne iš praeities, tai sakau, tarp jūsų malonus, draugiški, gražus santykiai turi teisę egzistuoti, todėl kad jo, mes žiūrim jo jausmus. Jisai nusiteikęs pozityviai, draugiškai, jis neprieš jums dovanot gėlės, pirk dovanėlės, pamalonint jūs, jis nori, kad jūs šipsotumėtės. Jeigu jūs šiuo metu, pavyzdžiui, jeigu antras variantas esat susipykę, tai žinokit, jis nori viską sudėlioti savo vietas, kad jūs vėl būtumėt, gyventumėt draugiškai. Gyventumėt draugiškai, vienas kitam būtumėt malonus. Kad atgimtų jūsų veidę šipsena, kad jūs džiaugtumėtės juo ir jo bent menkiausia pastanga. Taigi, moteris, nepamirškit savo vyro pagirti, vaikino pagirti, kad jis ir atrodo taip iš pažiūrios ne kažin ką ten padarė ar ne kažkokius kalnus nuvertė, bet nepamirškit. Jūsų, ypač matau antro varianto vyrukui, labai reikia pagyrimo. Suraskit, kad ir nėra už ką atrodo pagirti, suraskit už ką pagirti tą žmogų. Suraskit žodžius, pasakykit, kad jūs be jo esat ten visai gležna kažkokia. Kad jūs be jo neišgyventumėt, nesusitvarkytumėt. Kad jums reikia jo pagalbos. Kad ką jūs ten be jo darytumėt, iš vis pražūtumėt. Pamatysit, kaip jūsų mylimajam šitai patiks. Žiūrėkim toliau, jo jausmus, kas čia vyksta. Kažkodėl tai išlenda dar vienas vyriškis. Na, kiekvieno situacija kitokia, ar ne? Čia ne individualus kortų skaitimas bendras. Tai pas vienus galbūt yra koks konkurentas, gal yra koks buvusysis, o gal moteris merginos kažkas dar vienas, koks nors jums dėmesį rodo. Kas čia žino, kaip yra? O gal yra čia koks nors, na, jo draugas, labai jau toks, gal net perdėtai įkyrus arba dažnai su juo leidžiantis laiką. Ir čia labai panašu, nes čia draugystės korta, o čia vyrukas išlenda. Tai va, kieno dabar tas vyrukas draugas? Ar tai jūsų mylimoje draugas, o gal jūsų draugas? Gal jūs pati turit kokį nors nemylimai, bet draugą. Na ir pažiūrėkim, kodėlgi tas draugas čia išlindo. Na, iš vienos pusės, tai gali būti, kad pas vienas yra, turite vaiką su vienu vyriškiu, o dabar santykiuose esate su kitu vyriškiu ir galbūt su abiejais palaikote santykius. Ir dabartiniam jūsų draugui, žinoma, tai yra svarbu, net ir buvusiam galbūt svarbu. Ir vienas ir kitas gali jūsų, na, kaip ir pavydėti. Iš kitos pusės, kai kam įspėjimas apie nėštumą arba atkreipti dėmesį į vaikus. O šiaip tai jūsų mylimasis, jeigu jūs turite kažkokį draugą, bendradarbį, su kuriuo gerai sutirėte, tai jūsų mylimasis gali galvoti, kad tai yra kvailystė šitas elgesys ir gali jums pavydėti. Žiūrime, kame čia reikalas. Aha, jisai pyksta. Jeigu jūs iš tikrųjų, jisai mato, jaučia arba supranta, kad jūs kažkiek bendraujate su kokiu nors kitu vyriškiu, kad ir darbo reikalais, pavyzdžiui, kad ir su kaimynu. Žinokit, jis pavydi, jam nepatinka. Ne, jam nepatinka. Štai kokie jo jausmai.
Jisai gali apie tai jums mėginti kažkaip signalizuoti, parašyti, pasakyti, užsiminti. Aha, prisigalvoti nebūtų dalykų ir jums šnekėti kažką tokio, kur jums atrodo, nu čia, nu nerealu, nu tikrai taip nėra. Bet supraskite, kad jam atrodo būtent taip, kaip jisai sako. Todėl nereikėtų, na, ignoruoti jo jausmų ir sakyti, kad tu neteisus ar ten kažkaip. Na, tiesiog nereiktų jo erzinti kažkokiais, na, kitų vyriškių dėmesio reklamavimų jam. Geriau, kad jisai to nežinotų, kaip sakoma, nežinai ir galva neskauda, jeigu taip yra. Dabar iš kitos pusės, supraskite, kad jūsų vyriškis turi labai lakią fantaziją. Pažiūrėkim, kame ta fantazija jo pasireiškia. Ar tai jisai nori vykti kažkokią kelionę, ar tai jisai nori pasikeitimų kažkokių grandiozinių, kažkokių gerų permainų nori savo gyvenime. Ką jis čia nori palikti, išeiti, kažkur pakeisti. Žinot, labai nori, bet nedaro. Kažkoks tas keistas tas jūsų numeris 2 personažas. Iš vienos pusės daug šneka fantazuoja, iš kitos pusės, kai jau reikia daryti ir priimti sprendimą, lyg ir nepadaro to sprendimo ir nepriima. Arba jūs jau, na, užsivedat, jisai ten kažką ten pažadėjo, o po kažkiek laiko pamiršo, jau nebesako, o jūs atsimenat, kad jisai taip žadėjo kažką. Ir jūs jam mėginat priminti, o jisai sako, ai, baig čia, aš taip pamaščiau ir turbūt ne, taip nedarysiu. Čia vat gali dar toks šia virkas būti. Tai kaip tas su tais jausmais jo yra. Kažkoks dar atsargus, gal jisai praeityje, tas jūsų vyrukas yra turėjęs nesėkmingų momentų, nesėkmingų santykių ir kažkoks čia prisibijo dar kažko tokio. Žiūrėkim. Aha. Kažkokia buvo pauzė, įsiskaudinimai čia pas kažką, gal meilės trikampiai, gal jisai pasakojo, kaip čia kažkokia moteris jį įžeidė, įskaudino. Ir dabar jisai ten nenori eiti santykius, čia paskai ką gali būti va tokia situacija. Todėl mes turim ten ar palaukti, neskubėti, ar išlaukti, ar atidėti, ar gyvenimas parodys, kaip kiti mėgsta, ryškiai pasakyti. Bet ką jisai jums iš tikrųjų jaučia, pažiūrėkim. Žinot, viskas yra su pusiausvyra. Jo galų gale tie jausmai, na jūs pora kaip pora, ne, viskas tvarkoja. Bet aistros tai galėtų būti daugiau. Kaip, pavyzdžiui, pirmam variante čia aistros liejasi per kraštus, tai antras variantas yra santūrus. Gal jis iš tikrųjų santūrus žmogus, daug fantazuoja, daug nori, daug žada, bet, na kaip sakyti, nei, vat realistiškai, nei jisai ten intimume, ką prifantazuoja, jis ten kažkom pasireiškia, nei jisai gyvenime, ko jisai ten, na, pasišne, kad prifantazuoja, galų gale neįvykdo. Vat toks, žinot, vyrukas su pusiausia yra iš vienos pusės tai gerai, bet iš kitos pusės blogai, jeigu norit entuziastingesnio žmogaus, kuris greičiau viską darytų, pažadus pildytų, judėtų, iniciatyvą rodytų, tai va, jis kažkaip tai tempiantis labiau laiką. Na, toks. Lyg iš jo jaustusi trūkumas ir lyg jums norėtųsi iš jo daugiau. Bet va, toks jau jis tai žmogus ir jisai randantis neva kažkokių tai priežasčių pažadėti nedaryti, nutempti laiką, neskubėti, iniciatyvos nerodyti. Nu, va toks žmogus. Tai dabar atsakant antras variantas į klausimą, kokie yra jo jausmai, tai vat ir yra tokie užspausti, nelabai išreikšti, neįtin aktyvus, yra trūkumo arba intimume, arba jausmų, arba romantikos ir jausmų išreiškime yra
trūkumas, gal jis labiau jums lyg būtų draugas negu mylimasis, vat lyg toks personažas būtų. Na kaip, pasakykime taip. Pirmas variantas – aistringas, per aistras jau reiškia jausmus. Antras variantas – per draugystę ir santūrumą. Na, šitaip sakyčiau, toks jausminis fonas pas šitą žmogų. Einam prie trečio varianto. O, trečias variantas – įdomu, imperatorius jūsų mylimasis. Matyti jūsų akise, jis yra vyrų vyras. Pats svarbiausias, pats mylimiausias, pats teisingiausias, pats arčiausiai širdies, pats seksualiausias ir visoks eusias, koks tik gali būti. Tai jums jisai vyrų vyras, pats svarbiausias. O gal iš tikrųjų jis jums vyras, gal jis jūsų vaikų tėvas, nes imperatorius toks tėviška dar figūra. O gal tai jūsų pažintis su vyriškiu, kuris turi vaikų ir vaikus labai myli. Ir tas toks tėviškas požiūris ir jo vaidmuo tėviškam, tėvystės vaidmuo labai svarbus. Tai šį personažas iškritęs svarbus. Ir jau iš karto galiu pasakyti, norint santykius su tokiu vyruku puoselėti ir kurti teigiamą linkmę, teks jo klausyti, įsiklausyti, prisitaikyti, todėl kad iš tikrųjų tokio žmogaus sprendimai būna teisingi. Bet pažiūrėsim toj papildomas kortas ir pažiūrėsim, ar tikrai jisai yra toks jau imperatorius, ar jisai tik tai, na, prisidengia tokiom savybėm. O gal jis kaip tik atsakomybės trūkumą turi. Imperatorium noriu būti, bet atsakomybės, pavyzdžiui, prisimti nenoriu. Būna ir taip. Tai kaip čia yra su jumis, su jūsų situacija, su tuo nuostabiuoju jūsų ir nepakartojimu imperatorium. Finansai. Tu man, aš tau. Kiek tu man, tiek aš tau. Žinot, jisai nori pusiausvyros santykiuose. Jisai nenori, kad jūs jį mylėtumėt dėl kažkokių materialinių dalykų. Jis nori, kad jūs iš tikrųjų jį mylėtumėt. Galbūt jisai ir pinigingas, ir nuo jo priklauso finansų paskirstimas, ir ant jo laikosi jūsų koks nors šeimos biudžetas, arba santykiuose jis už viską moka, arba nori sudaryti tokį įvaizdį. Na, žodžiu, šitam vyriškiui pinigai yra svarbu. Na, kaip bebūtų. Pinigai yra vienas iš valdžios simbolių, o čia imperatorius. Tai ko norėti, ar ne? Jisai sprendžia su jumis būti ar nebūti, santykius tęst ar netęst, ką pirkt, ko nepirkt. Na, žodžiu, kaip aš sakau, valdžia jo rankose ir labai tikiuosi, kad ta valdžia teisinga, nes jeigu tikras imperatorius, jūs esat tikrai kaip dievo užantį ir galite to žmogum pasitikėti. Tai jisai, žinot, jisai, galima sakyti, myli jūs teisingą meilę. Jisai žiūri, kiek jisai atiduoda į tuos santykius ir jisai matuoja, žiūri, kiek jisai iš tų santykių gauna atgal. Čia yra toks, na, tokia jo taisyklė, kad santykiai negali egzistuoti, jeigu jūs nepildote vienas kito poreikių. Ir tai yra teisingai. Iš tikrųjų negali būti vienpusiai santykiai. Jisai duoda, bet jisai nori ir gauti. Kitai būtų abipusiai mainai. Jis gali tiesiogiai jums duoti ir pinigus, pavyzdžiui. Bet iš jūsų nori kažko tai mainais. Vadinasi, moteriško dėmesio, žavesio, kad jo erdvė būtų užpildyta moterišku juoku, šiluma, meilumu. Nes jam užtenka, kaip imperatoriui, jo vyriškos, grubios, įstatymiškos kažkokios tai aplinkos, kurioje mažai švelnumo. Jisai nori iš moters lygiaverčių mainų ir nori gauti švelnumą.
Žiūrėkim jo jausmus ir situaciją toliau. Jisai kažkam nepasirengęs, jisai dažnai nusisuka nuo jausmų, jisai masto šaltų protų, pakankamai šaltas žmogus, bet teisingas, šaltas žmogus, bet teisingas. Kas jam nedara, noriu patikrinti. Kartais, žinot, kartais nedėra jam kai kuriuose situacijose gali nederėti jūsų požiūriai. Jo požiūris, matau, yra labiau konservatyvus, jūsų gali būti kosmopolitiškas požiūris, visai kitoks požiūris, platesnis požiūris, kitokia nuomonė. Dėl to gali kilti konfliktai. Jeigu tie konfliktai dar nekilo ir užmanėte čia savo mylimąją, tai turėkit tą omenyje, kad ateityje dėl to gali kilti konfliktai. Iš karto užbėgsiu įvykiam už akių, pažiūrėsiu jums pagalbą, ką jums daryti, jeigu tie konfliktai, nu, kad jie nekiltų geriausia. Žinote, kortos sako, užsimkit darbais, praktiniais dalykais. Neužsimimkite protiniais dalykais, ten nemėginkit jo pergudrauti, perkalbėti, tai ne tas žmogus ir tai yra, kaip pasakyti, ne jūsų nosiai su juo susitvarkyti. Tiesiai šviesiai pasakysiu, tai protingesnis, intelektualesnis, griežtesnis, principingesnis, disciplinuotesnis žmogus už jūs. Todėl geriau užsiimkite kokią nors kūrybą, skaitimų, išmintim, meditacija, psichologija arba apskritai praktiniais darbais užsiimkit, jeigu jau nenorit savęs tobulinti ir kažkaip ten atrasti kažkokius naujus lygius, tai vat su juo kalbant, diskutuojant ir velintis į konfliktus dėl kokių nors nuomonių skirtumų, nieko nepasieksit, galit sugadinti santykius. Nes jisai greičiausiai čia vertina, viskas čia labai eina per protinius dalykus, logiką, ir jisai labiausiai matyti vertins, arba kaip sakyti, jis savo meilę gali išreikšti tik tada, kai jisai gali jausti su kokia nors moterim, tuo imperatorium, ir kuri moteris sugebės jį dievinti. Ir sakyti, tu mano imperatorius, tu mano karalius, tu esi viskas, tu viską sugebi, tik tu vienas protingiausias ir taip toliau, aš be tavęs galą gaučiau ir taip toliau ir panašiai. Tik tokiu atveju jūs galite pasiekti visiškos pusiausvyros ir sutarimo. Jeigu jam prieštarausite, jeigu mėginsite protingesnį už jį pasirodyti, tai viskas santykius sugriausite, bet iš kitos pusės jūs negalite nieko ir kvailo nei daryti, nei sakyti. Vat matote, čia toks atrodo ir paprasta, ir sudėtinga. Negalite būti už jį protingesnė, bet kvailos moters, jeigu jo nuomonė, vat, kas yra kvaila moteris, jeigu tik pasirodysit kvaila moteris jo požiūriu, jis iškart nutrauks santykius su tokia moterim. Taigi, kortas sako, nesivelti į tokius dalykus, eiti užsiimti praktiniais dalykais arba savęs tobulinimu. Gali būti, kad, mat, rodo romantika, kas su to susiję, jums teks praktiką derinti su romantika. Iš vienos pusės jums su šito žmogumi gali trūkti romantikos, pojūčių to tokių, bet jūs visada būsite stabili praktiškai ir finansiškai. Tai yra neblogai, tai yra neblogai. Labai dažna moteris neturi nei to, nei ano iš vyriškio. Būkit pati išmintinga ir jums su šito vyriškiu bus ramu. Žemiškai, praktiškai bus ramu. O va šitą trūkumą, romantikos trūkumą turėsite užsipildyti pati kokiais nors meniniais dalykais, meilė gyvūnams, vaikams, gėlėms, nežinau, kam norite. Tai va, nemėginkit iš šito žmogaus išspausti to, ko iš jo neįmanoma išspausti, nereikia išspausti, o jeigu išspaustumėt, aš manau, jisai
jums iš karto pačiai net nebepatiktų. Jūs jį įsižiūrėjote ir jį mylite vien todėl, kad jisai yra toks. Ir jisai kitaip išreikšti meilės nemokės, nemoka ir iš jo nereikia to laukti. Būkit išmintingos, mielos moteris, kurios pasirinkot trečiąjį variantą. O dabar aš jūs visas apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės, būkit mylimos ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.